Yra dar vienas apsaugos būdas, tai yra užleidžiamos lauko žaliuzės arba ten viniojamos arba dar kažkaip, bet situacija tokia, kad reikėjo patekti mums į aukso saloną, auksinių dirbinių saloną, atlikti kratas, savininkai labai prieštaravo tam, sakė, kad neįleis mūsų ir neįmanoma patekti. Jo, užtrukom apie pusę minutės, patekom be abejo, todėl kad parduodant auksą, jie vis tiek labai stipriai taupė. Nupirko pigiausiai iš pigiausio, ką galima, tai yra vos nei tų žaliuzių imitacija. Tai jeigu jūs jau apsisprendžiate iš išorės uždaryti langą metaliniam žaliuzėm, tai tikrai tas montavimas negali būti ant dviejų varžtų, ant putplašių. Reikia pasirūpinti ir tinkamą montavimą, ir tinkamą apsaugą, ir šiuo atveju aš vis dėlto siūlyčiau tai daryti iš vidaus. Tai daryti statant namą. Jeigu jūs statat namą, tai apie tai pagalvoti iš anksto, tą galima padaryti iš vidaus ir tai atrodys estetiškai ir bus žymiai sunkiau patekti. Išlaužti galima viską. Išlaužti galima viską, viskas ribojasi į laiką. Kuo daugiau laiko jums užtruks laužyti ar tai žalis būtų, ar tai langai, ar tai durys. To didesnė tikimybė, kad arba nusikaltėliai pagalvos, kad neverta, arba pabijos, arba kaimynai pamatys ir panašiai. Montuojant signalizaciją svarbu yra nepamiršti dviejų aspektų. Visų pirma, kaip aš susidūriu su tokiam su signalizacijom, tai dažniausiai montuojama yra išorė. Antram aukšte yra montuojamas garsiakalbis, ten garsinė signalizacija ir veikia tik tai išorė. Jeigu jūsų namas yra pasirinktas taikiniu, tai jis bus patikrintas, po kiek laiko atvažiuoja arba kažkas sureaguoja į signalizacijos suveikimą. Šiuo atveju turiu labai geros patirties, mano draugas, taupydamas pinigus, sugalvojo labai gerą būdą. Yra iš tikrųjų signalizacija montuojama viduje. Be jokių laidų, be jokių specialių įrengimų, tiesiog jis yra prisukama viduje prie lūbų, atrodo balta dėžutė, bet jį duoda tokį neįgiamą garsą, kad kai jis man rodė, mano noras buvo kuo greičiau pabėgti iš to namo, kadangi iš tikrųjų žmogaus ausis netoleruoja tam tikrų bangų reiškia to garso ir ta signalizacija buvo tam ir padaryta. Tai jeigu montuojat signalizaciją, nepamirškit, kad turi veikti į viduje, kadangi tai įvaro papildomą stresą nusikaltėliam, jie tada pradeda skubėti, nes jeigu namas jūsų yra apšiltintas, jeigu namas jūsų yra tinkamai pastatytas, jeigu jisai atitinka visus Lietuvoje nurodytus standartus dėl triukšmo lygio, tai veikianti laukia signalizacija jam net nerūpės, jis net jos negirdės. Tai pasistengkite taip, kad vykdant nusikaltimą jis jaustasi ko labiau nejaukiai, kad jam viskas trukdytų. Tokiu būdu jis greičiau pasišalins ir mažiau išsineš daiktų. Įmanoma be abejo ir išvengti signalizaciją, tai užtenka atjungti elektrą, ne? Reikia žinoti, kur yra elektros įvadas. Reikalavimai dabar tokie, kad elektros, reiškia, skaitiklis, nuosavam name, sakykime, turi būti išorėje, taip, sklypo išorėje. Na, tai vienas būdas. Kitas būdas būte vėlgi irgi. Dažniausiai kažkodėl žmonėm atrodo, kad, nu, kaba tas saugiklių dėžutė, taip, bendroji laiptiniai. Nežinau, kaip ten naujose namuose, bet senuose, taip. Saugiklių dėžutė yra bendroji laiptiniai, ten pat yra skaitliukas. Atėjau, išjungiau ir viskas. Ir visą signalizaciją nebeveikia. Todėl jeigu jau investuojat 400 litų ar 800 litų, tai nepagailėkit dar 200 litų nepriklausomam akumuliatoriui, kuris veiks bet kokiu atveju, yra elektros energija ar nėra. Jeigu jūs turite tokią galimybę, jeigu tai nėra jums didelė finansinė našta, įsirenkit signalizaciją visada. Ar jūs gyventumėt bute, ar jūs gyventumėt sodo namelėje, sakykime, signalizacija tai yra dirbtinis šuo, kuris atkreipia kitų dėmesį. Kuo daugiau dėmesio jūs atkreipsit, to mažesnė tikimybė, kad jūs neteksit savo brangių daiktų. Tai jeigu turite tokią galimybę, būtinai tą padarykit. Signalizacija yra labai geras dalykas ir valgyti neprašo.